first. Gal ir gražus su žvake dabar einu prie kitų Vladimirų. Dar Man labai malonu jūs matyti šį rudenišką, galbūt net nežiemišką vakarą. Nykų, juoda, pilka, bet širdyje man iš tiesų labai labai džiugu, labai labai malonu. Aš kiekvienam dėkoju, kad jūs atėjote pas mus šį vakarą pasiklausyti mūsų miesto, taip jūs pavadinti, žvaigždės jau pasenę, žvaigždės jau netinkas tas terminas, galbūt nuostabių, mylimų draugų, žmonių, artistų, kurių jūs šį vakarą ir pasiklausysite atėję į paskutinį šių metų renginį atsisveikinimo su senaisiais metais vakarą. Šį vakarą koncertas ilgas, prašom pasiruošti, prašom paganyti akis, artistės ir artistai visi gražūs, visi įdomus. Prašom, gero vakaro. Oh.
svalda sustingsta namuose ir naktis sustoja pirmą kartą su kalėdų kalbančia žvaigžde. Girgžda siena, vedantis į tvartą, ėdžias šieno kvepia paslaptim. Ir kalėdom širdyje prisninga ir palieka amžiams atminti. Visur tyla.
labai. Na, o dabar jūs visi galėsit pabendrauti su mūsų mylimais artistais, pačiupinėti, pakalbėti. Prie šito gražaus stalo, pasivaišinkite. Neišbėgit, prašom prie stalo. Thank you.